Neapykantos nusikaltimų problema paliečia ne tik Lietuvos visuomenę, su to kovoja kone visas pasaulis. Vertinant situaciją Lietuvoje ir ieškant efektyvių kovos su neapykanta būdų, na, labai svarbu atsigręžti ir į gerasias praktikas, kurios jau įgyvendinamos tiek mūsų šalyje, tiek užsienyje. Tai ir alternatyvos platformos nusikaltimams registruoti, ir specialūs neapykantos nusikaltimams tirti, skirti policijos padaliniai, bendradarbiavimas tarp teisėjų, saugos institucijų, nevyriausybinių organizacijų ir pažeidžiamiausių bendruomenių. Sesijos metu išgirsime, kokius metodus konkrečiai taiko Airija ir Švedija. Na, taip pat diskusijoje ieškosime atsakymų į klausimus, ką galėtumėme pritaikyti Lietuvoje, kokios iniciatyvos ir projektai įgyvendinami yra jau dabar ir kaip jie keičia neapykantos nusikaltimų ir neapykantos kalbos situaciją Lietuvoje. Šiandieną turėsime net penkis tiksliau dalyvius, netrukus juos pristatysiu. Pirmiausia, tai neapykantos nusikaltimų padalinio inspektorius, Švedijos LGBT policijos asociacijos įkūrėjas Goranas Stentonas. Taip pat prie mūsų prisijungia Airijos tinklo prieš rasizmą direktorius Šeinas Aukaris. Vilius Velička atstovauja Lietuvos policijos mokyklos, policijos veiklos skyriui, kuris eina viršininko pavaduotojo pareigas. Ponia Agnė Greblikaitė yra Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos valdybos bendruomenės pareigūnų veiklos skyriaus viršininkė. Na ir taip pat su mumis yra Goda Jurevičiūtė, žmogaus teisės stebėjimo instituto projektų vadovė. Dar prieš pradedant diskusiją trumpai pristatysiu keletą tokių techninių dalykų, kadangi turime svečių dalyvių diskusijos iš užsienio, tai visa diskusija bus verčiama iš anglų kalbos ir į anglų kalbą iš lietuvių. Jeigu norėtumėte pasirinkti, galėtumėte vertimo variantą transliacijos apačioje esančioje ikonėlėje. Taip pat visa diskusija verčiama iš ir į lietuvių gestų kalbą. Taip pat šis diskusija ne tik transliuojama gyvai, bet taip pat įrašą galėsite vėliau surasti Nacionalinio žmogaus teisų forumo interneto svetainėje. Be to, jeigu norite užduoti kokį klausimą, kuriam iš dalyvių arba kažkokį pastebėjimą pareikšti, tai taip pat galite daryti šioje transliacijoje esančioje klausimų atsakymų skiltyje. Aš viską tikrai matysiu ir perskaitysiu arba klausimus užduosiu dalyviams. Na ir paskutinis dalykas, kad visų diskusijų forume metu vyksta, tam tikra viktorina, tiksliau diskusijos pabaigoje yra užduodamas klausimas ir pirmieji trys į jį atsakę gauna specialius įsteigtus forumo organizatorių prizus. Tai tas klausimas, jeigu sulauksite diskusijos pabaigos, ir bus mano perskaitytas. Na ir diskusiją arba renginį šį pradėsime pirmiausia nuo prezentacijų. Tai norėčiau paprašyti, kad ponas Stentonas iš Švedijos tiesiog perskaitytų savo parengtą pranešimą apie neapykantos nusikaltimų skyrius Stokholme, Švedijoje. Tai, ponas Stentonai, prašau, eteris jums. Okay. Since 2007... Nuo 2007 metų Stokholme yra įkurtas neapykantos nusikaltimų padalinys. Kodėlgi mes įkūrėme tokį padalinį? Tarptautinė gėjų policijos asociacijos policijos inspektorius pasiūlė įgyvendinti neapykantos nusikaltimų projektą. Tas projektas buvo labai sėkmingas. Iki 2015 metų toks neapykantos nusikaltimų padalinys veikė tik tai Stokholme. Mūsų tikslas užtikrinti, kad žmonės praneštų apie neapykantos nusikaltimus. Pirmiausia, mes kalbame apie LGBT asmenis, apie kitų mažumų atstovus. Mes norime,
kad jie labiau pasitikėtų policija. Labai dažnai patyrę neapykantos nusikaltimus, asmenys tiesiog apie tokius nusikaltimus policijai nepraneša. Mes taip pat norime suteikti kiek įmanoma daugiau žinių policijos pajėgoms tam, kad jos gebėtų nustatyti, identifikuoti, ištirti ir bausti už neapykantos nusikaltimus. Tiesiog bandome parengti tam tikrų metodų. Mes taip pat stipriname tautinių mažumų ir LGBT grupių pasitikėjimą policija, stebime ir bendradarbiaujame su tomis grupėmis. Be to, mūsų šalyje buvo padidintas bausmių griežtumas baudžiamajame kodekse ir buvo nustatyta, kad jei yra įvykdomas nusikaltimas, kurio pagrindinis motyvas yra dėl žmogaus priklausomybės tam tikrai rasai, dėl odos spalvos, religinių įsitikinimų, seksualinės orientacijos, lytinės tapatybės ar lyties išraiškos, tai buvo pradėta laikyti sunkinančiomis aplinkybėmis. 2007-2015 metais mes turėjome tik tai Stokholme specialiuosius tyrėjus, kurie tyrinėdavo neapykantos nusikaltimus. Tačiau jau 2005 metais buvo nuspręsta, kad tokie padaliniai atsirastų dar ir Gothenburge, ir Malmėje. Kituose regionuose tokių tyrėjų, kurie tirtų neapykantos nusikaltimus, nėra. Be to, ėmėmės tam tikrų vidinių priemonių, kitaip sakant, mokėme policijos pareigūnus ir kalbėjomės su atskiromis visuomenės grupėmis ir pasakojome jiems, ką mes turime žinoti, kad galėtume tinkamai nusikaltimus ištirti ir už juos pritaikyti baudžiamąjį persekiojimą. Taip pat turėjome tam tikrų išorinių priemonių, tai jas apėmė įvairiausios paskaitos ir informacijos sklaida. 2018 metais buvo atlikta neapykantos nusikaltimų statistika. Prieš savaitę išėjo naujausia statistika. Pagal 2018 metų statistiką matote, kad net 69% neapykantos nusikaltimų buvo susiję su homofobinėmis rasinėmis apraiškomis. Taip pat 8% nusikaltimų buvo susiję su nusikaltimais dėl religinių paskatų, taip pat islamofobiniai ir antisemitiniai nusikaltimai. Kalbant apie nusikaltimų kategoriją, net 39% jų sudarė neteisėtus grasinimus. Ir iš esmės per keletą pastarųjų metų tokių neteisėtų grasinimų skaičius išaugo, ypatingai socialinėje žiniasklaidoje, Facebook'e ar kitur. Smurtinis nusikaltimas 11% ir 1% buvo nusikaltimų, kurie susijęs su neteisėta diskriminacija. Kodėlgi asmenys nepraneša apie neapykantos nusikaltimus? Pavyzdžiui, musulmonų grupėse apie 90% aukų praneša apie neapykantos nusikaltimus. Tačiau tie patys nusikaltimai nėra apibūdinami kaip, tie įvykiai nėra apibūdinami kaip kažkas, kas yra susijęs su neapykanta. Be to, asmenys
gėdijasi pranešti apie tokius įvykius ir jie bijo pripažinti savo pažeidžiamumą. Taip pat asmenys bijo, kad kaltininkas gali imtis kažkokių atsakomųjų veiksmų. Be to, asmenys bijo antrinės viktimizacijos. O ką jeigu policija nepatikės? O ką jeigu policija manys, kad tai nėra rimtas nusikaltimas? Bet juk policijai bet kokią auką turi rimtai žiūrėti. Taip pat vyrauja įsitikinimas, kad na, vis tiek nieko nepasieksiu. Jeigu kažkam anksčiau nepasisekė, tai kodėl aš turėčiau apie tai pranešti ir manyti, kad man pasiseks. Taip pat dažnai nutinka taip, kad asmuo nėra atskleidę savo seksualinės orientacijos. Dėl, sakykime, itin religingų tėvų, šeimos, juk jeigu tėvai sužinos, kad priklausai LGBT, tau gali kilti pavojus. Gali būti, kad apie nusikaltimus nepranešama todėl, kad asmuo yra neteisėtas pabėgėlis. Ir atitinkamos institucijos grąžins save į tavo kilmės šalį. Kokiegi buvo sėkmės Švedijoje veiksniai? Pirmiausia, 2007 metais vyriausybės prioritetu buvo neapykantos nusikaltimai iš homofobinių pastatų. Todėl dar taip pat buvo priimti įstatymai, pagal kuriuos buvo sustiprintas, sugriežtintos bausmės. Be to, mūsų nacionalinėse LGBT grupėse ir policijos padaliniuose atsirado specialiai neapykantos nusikaltimams tirti, nagrinėti, skirti asmenys. Be to, buvo atitinkamas komisaras tam paskirtas, buvo rengiamos bendros konferencijos su LGBT bendruomenė ir policija, vyko Stokholmo Pride maršas, buvo įkurta Švedijos gėjų policijos asociacija ir pradėtas didelis bendradarbiavimas su žydų, musulmonų, afrošvedų ir romų grupėmis. Tačiau yra tam tikri ir nesėkmės faktoriai. 2007-2014 metais Švedija prioritetu jau nebelaikė neapykantos nusikaltimų. Padaliniai, kurie buvo skirti darbui su neapykantos nusikaltimai, buvo maži. Liko vos keli žmonės skirti šiam klausimui. Nebebuvo nacionalinės politikos, švietimo ar apibrėžties. Ir tokie neapykantos nusikaltimai buvo tiriami kitose padaliniuose. Be to, nebeliko ir specialiai neapykantos nusikaltimams skirto vyriausiojo komisaro. Galbūt galėčiau daugiau atsakyti, jeigu jūs man užduosite vėliau klausimų. O galbūt galėsite užduoti klausimų ir mano kolegai iš Airijos. Gerai, labai ačiū, ponė Stantonai, tikrai įdomi prezentacija, vėliau galbūt pasikalbėsime apie tai daugiau. Na, o dabar iš tiesų norėčiau paprašyti, kad jūsų kolega, jeigu taip galima sakyti, iš Airijos tinklo prieš rasizmą atstovas, direktorius ponas Aukaris, galbūt savo pristatymą pristatytų ir na, jo pranešimo tema yra pranešimo platforma apie rasistinius incidentus iReport. Okay, so I'm Shane O'Curry, I'm the director of. Taigi, kaip buvo sakyta, aš esu Šeinas O'Curry, esu bendruomenės plėtros ir žmogaus teisų specialistas. Pasistengsiu kuo greičiau perbėgti per savo prezentaciją, kad liktų laiko diskusijoms. Bet kalbėsiu apie kalbėsiu apie INAR, tai yra pilietinės visuomenės bendruomenė,
Taip pat apie priemonę, kurioje yra pranešama, kur pilietinė visuomenė praneša apie tam tikrus įvykius. Taip pat kalbėsiu, kodėl tokia sistema veikia, kaip veikia e-report sistema, ką mes darome joje veikdami. Kaip mes padarėme, kad ši platforma taptų veiksmingu įrankiu? Taip pat kalbės, kaip tokia sistema prisidėjo prie diskusijų neapykantos nusikaltimų tema, kalbėsiu apie iššūkius, tam tikrus apribojimus, kuomet mums reikėjo tokią platformą įkurti, taip pat kalbėsiu apie strateginius partnerius, alijansus, taip pat pasidalinsiu tam tikrais atradimais ir pasiekimais ir galbūt šiek tiek pamastysiu, kągi mes galėtume daryti ateityje, kaip veikti ateityje. INAR yra nacionalinis tinklas, kuris jungia 125 organizacijas Airijoje. Iš esmės, tai yra organizacijos, kurios yra susijusios su menkiausiomis, pačiomis mažiausiomis etninėmis grupėmis. Afrikos kilmės žmonės, romų tautybės žmonės ir taip toliau. Tai yra pilietinės visuomenės organizacijos ir apskritai bet kuri bendruomenė, bet kuri pilietinė bendruomenė, kuri veikia etninės kilmė mažumų, etninės mažumų klausimais. Tai yra tinklas, kuris padeda mums analizuoti informaciją, mes taip pat subūrėme bendroms kampanijoms tas organizacijas. Labai svarbu, kad visi suprastų, kas yra rasizmas ir kad rasizmas įvyksta ne vien tik tai neapykantos nusikaltimų srityje, bet lygiai taip pat to rasizmo apraiškų pasitaiko ir institucijose. Mes atlikome rasizmo ir neapykantos nusikaltimų analizę ir mes matome, kad iš tiesų labai svarbu į tą problemą atkreipti dėmesį tam, kad suprastume jos esmę. Kuomet mes kalbame apie neapykantos nusikaltimus, manome, kad būtina užtikrinti, kad institucijos tinkamai reaguotų į rasizmo. Mes manome, kad pagalba aukai ir institucinis atsakas yra du neatskiriami dalykai. Kodėlgi mums reikia tos e-report platformos? Ta platformą mes įkūrėme 2014 metais. Būtent tais metais mes užregistravome 350 pranešimų, kurie buvo susijęs su įvairiausiais pažeidimais. Iš jų 122 buvo rasistinio pobūdžio, o tais metais policijoje tokių buvo tik tai 33 atvejai. Tik 43 atvejai. Man atrodo, kad mes susidūrėme su pačiomis šiomis problemos, kaip kad ir Švedijos policija. Nebuvo nacionalinės politikos neapykantos nusikaltimų klausimų, nebuvo bendrų priemonių. Nebuvo praktikos, kaip nustatyti, identifikuoti tuos nusikaltimus, kaip juos tirti. Matote, kad kaip skaičiai atrodė policijos ataskaitose. Metais pagrindinė Airijos statistikos agentūra nusprendė, kad policijos pateikiami duomenys nėra patikimi, kad reikia pakeisti situaciją. Ir man atrodo, kad dabar situacija tikrai labai daug žadanti. Vėliau apie tai šiek tiek papasakosiu. Tokios sistemos
įkūrimo priežastis yra ta, kad mums reikia užtikrinti, kad būtų pranešama apie neapykantos nusikaltimus, nes iki tol tai nevyko. Kitaip sakant, mes turime nutraukti tylą susijusią su rasizmu. Mes turime nutraukti tylą tiek tarp savo politikos kūrėjų, tiek tarp institucijų, tarp mūsų visuomenės. Mes turime išgirsti tų, kurie patyrė rasizmo išpolius patirtis. Nes jeigu problema nėra sprendžiama, aukos antrą kartą viktimizuojamos. Todėl mes turime dvi radikalias patirtis mūsų visuomenėje, priklausomai nuo to, koks tavo identitetas. Tad būtina garsiai kalbėti ir nutraukti tą tylą apie rasizmą. Tad iReport platforma buvo sukurta 2013 metais ir pirmiausios tos pagrindiniai, noriu pasakyti, kad tai yra nepriklausoma sistema. Pirmiausia, ji turėjo rinkti informaciją su rasizmo išpoliais, kad galvojame, kad turi būti taikomas bendras požiūris, kad duomenys būtų palyginami ir patikimi tam, kad būtų galima juos vėliau vertinti. Tai turėjo būti platforma, kurioje žmonės pasakoja savo istorijas ir jais kiti patekė. Kitaip sakant, mes norėjome, kad būtų išgirsti tikrų žmonių balsai. Be to, tokia platforma leido daugumos bendruomenėms tapti tų, sakykime, mažesnių bendruomenių sąjungininkais. Manome, kad visi mūsų šitie tikslai buvo sėkmingai įgyvendinti. Kalbant apie kultūrinius pokyčius, iš esmės aš kalbu apie tai, kad norėjome užtikrinti, kad visuomenėje nebūtų įprasta nereaguoti į rasistinius išpolius. Tad kalbant apie šią sistemą, tai, kaip sakiau, nevalstybinė, nepriklausoma sistema, jie yra slapta. Labai dažnai pačios mažumos nepasitikė įvairiausiomis sistemomis, tai čia mes norime, kad jinai būtų nepriklausoma, kad ji būtų anonimiška. Tai nėra baudžiamosios teisės sistema skirta surinkti informacijai apie kažkokį nusikaltimą, kad tas nusikaltimas galėtų būti vėliau ištiriamas. Bet mes taikome patikimą metodologiją tam, kad įvertintume, ar tie pasakojimai yra tikri, ar tie duomenys yra tikri. Ir tai mums leidžia įveikti duomenų patvirtinimo ar duomenų teisėtumo klausimą. Mes stengiamės atitikti tarptautinės normas, kuomet mes kalbame su savo partneriais visoje Europoje. Mes matome, kad iš esmės galime parengti duomenis susijusius su neapykantos nusikaltimais, kaip kad padaryta pažangiausiose valstybėse. Sąsaja šioje sistemoje yra draugiška vartotojui. Tai reiškia, kad pati platforma patogi naudoti, yra įvairiausi klausimynai. Iš esmės, šiuo metu mes tą sistemą peržiūrime ir sausio pirmą dieną bus jau naujesnė jos versija. Kaipgi veikia ta sistema? Nueinate į iReport.ie, paspaudžiate, praneškite apie rasistinį išpolį, rasistinį įvykį. Ir galite arba atsakyti į klausimyną, iš esmės ten
gali būti kažkokia tai testinė versija, kurią mes vėliau galėsime ištrinti, bet iš esmės mes skatiname žmonės pilnai parašyti, kas nutiko. Šioje sistemoje mes naudojamės Formidable Pro platformą. Na, iš esmės kainuoja $200 per metus. And then plus your cost of hosting and domain, so that's a couple of $100 more. Be to mes turime susimokėti už hostingą, už domeną. Ir duomenys yra pateikiami Excel'io forma. Man atrodo, kad svarbu čia paminėti, kad mes visą tai galime gauti už mažiau nei $1000 per metus. Iš esmės, didžiausi kaštai yra susijęs su pačios sistemos administravimu. Mes turime administratorių, IT pagalbos komandą. Taip pat turime duomenų analizės pagalbos centrą. Bet iš esmės, reikia pasakyti, kad sistema neveikia, jeigu apie ją netinkamai iškomunikuoji. Tad kaipgi visa tai pateikiama visuomeniai? Jeigu visuomenė, visuomenės atstovas patiria išpolį ar pamato tokį diskriminacijos ar rasistinio išpolio įvykį, gali apie jį pranešti. Gali tą padaryti turėdamas telefone Android'o ar Apple'o programėlės. Taigi, jūs pranešate apie tokį įvykį ir mes tą įvykį įtraukiame į kasmetinės ataskaitas. Tas ataskaitas mes pateikiame tarp vyriausybinėms organizacijoms, Airijos vyriausybei ir kitoms nacionalinėms organizacijoms, žiniasklaidai, politikos formuotojams, pilietiniai visuomeniai ir informuojame, kokiu veiksmu buvo imamasi bendruomenės lygmeniu. Čia matote, kokius duomenis mes parengėme. Tai yra 2019 metų duomenys, gavome 530 pranešimų apie rasistinius išpolius. Jie buvo susiję su neapykantos kalba. Ir matote, tie neapykantos nusikaltimai taip pat dar išskirstyti į atskiras kategorijas. Labai svarbu, kad mes registruotume pranešimus apie incidentus, kurie... Galbūt neturi visų tų, sakykime, neapykantos nusikaltimų požymių, bet apie juos būtina pranešti. Polas Liganskis tikriausiai jau kalbėjo apie tai ankstesnėse sesijose. Mes taip pat stebime, kokių priemonių ir kokio atsako imasi institucijos. Kitaip tariant, mes ne vien tik taip paprašome žmonių papasakoti, kas nutiko, mes klausėme, ką darė policija, kaip vyko tyrimas. Ir iš to mes gauname labai daug svarbios informacijos, kurią mes laikas nuo laiko panaudojame, pateikėme ją policijai, tam, kad pati policija pagerintų savo darbą tyriant tokius nusikaltimus. Jeigu pažvelgtumėte į viršų, šioje interneto svetainėje www.ireport.ie galite rasti naujausią ataskaitą. Dabar norėčiau pakalbėti apie pasiekimus. Per pastaruosius 7 metus mes užregistravome apie 3000 įvykių, taip pat nuolatos teikiame ataskaitas 7 metų laikotarpiu. Mes taip pat rengėme pranešimus policijai, taip pat ECRI jungtinėms tautoms,
stipriname Airijos pilietinės visuomenės tinklą, bendradarbiaujame su pilietinės visuomenės organizacijomis, tarp vyriausybinėmis organizacijomis ir visomis nacionalinėmis institucijomis visoje Europoje. Mes kalbame apie tą skaitų teikimo standartus, kad būtų galima lyginti vienodus dalykus. Per visą šį laiką mes pastebėjome, kaip keičiasi bendravimas su nacionalinėmis valdžios institucijomis, teisingumo departamentu, policija. Ir šiandien visos šios valdžios institucijos yra įsipareigojusios kovoti su neapykantos nusikaltimais. Matome didelę pažangą dėl neapykantos nusikaltimus reglamentuojančių teisės aktų. Taip pat pastebime praktiką. Jau dabar yra privalomi dalykai, kurie registruojami policijos sistemoje. Taip pat policija diegia trečiosios šalies ataskaitų teikimo priemonę ir labai greitai mes jau turėsime pranešimų apie nusikaltimus, neapykantos nusikaltimus internete sistemą. Ir ko mes siekiame, kur atsidursime ateityje, kaip jau minėjau, mes patobulinsim į Report IE sistemą, tai atliksime 2021 metais. Mes supaprastinsime ir suderinsime labiau šią anketą ir bus sumažės klausimų nuo 39 iki 17, klausimai bus paprastesni. O tame kitame gale mes norime, kad taip pat galėtume pagerinti ataskaitas. Norėčiau padėkoti mūsų partneriams, kurie dirba su neapykantos, kovo su neapykanta projektu, ir mes dirbame kartu su partneriais iš Suomijos. Taip pat dirbame su demokratinių institucijų žmogaus teisių biurų, mokomės vieni iš kitų, mokomės iš ODIHR platformos, kad mūsų ataskaitos atitiktų tarptautinius standartus. Taip pat šią patirtį plečiame ir tarp pilietinės organizacijos institucijų. Kol kas tiek, galite užduoti klausimus. Ačiū. Na, tai aš norėčiau pasiteirauti tokio dalyko. Ankstesnėse forumo sesijose mes daug kalbėjome apie tai, kad Lietuvoje gana didelė problema yra teisėsaugos ir teismų požiūris į, na, ir neapykantos nusikaltimų traktavimas. Norėčiau, kad gal jūs šiek tiek pasakytumėte, kaip situacija dėl to yra Airijoje ir Švedijoje. Tai pirmiausia, gal šįsik jūs pristatytumėte arba šiek tiek papasakotumėte, kaip viskas atrodo Airijoje. Yes, I will, of course. And firstly, suprantama, visų pirma, pirmą kartą išgirdau savo pavardę lietuviškai. Na, kaip suprantu, yra problemų dėl policijos, dėl policijos kultūros. Ir deja, ta policijos kultūra dažnai yra mizoginistinė, rasistinė ir homofobiška. Tai mes taip vadiname tokią valgyklos kultūrą. Ir tai atsispindi tame, kaip policijos pareigūnai reaguoja į mažumas, kurios praneša apie neapykantos nusikaltimus. Policija dažnai linkusi netikėti, elgtis su besiskundžiančiais kaip su nusikaltėliais, taip pat polinkis menkinti jų patirtį.
Arba apskritai kartais reakcija būna netinkama, kai pati policija nežino, kokia yra tinkama procedūra. Ir visi šie dalykai yra, apie visus šios dalykus mums yra pranešama. Ir todėl labai svarbu, kad toje e-report sistemoje būtų informacija apie tai, kaip reaguoja policija. Nes tuomet mes galime pateikti šią informaciją teisingumo departamentams, policijai, policijos departamentams, nes tuomet mes jau turime duomenų apie tai, ką konkretus žmonės patyrė. Tuomet galime kalbėti, kaip pagerinti situaciją šioje srityje. Na, jūs jau minėjote, kad platformoje iš tiesų nemažai gaunama pranešimų, bet kiek Airijos visuomenė yra tikrai sąmoninga ir geba atskirti, kas yra neapykantos nusikaltimas, kas yra neapykantos kalba. Nes Lietuvoje mes su tuo irgi turime tam tikrų keblumų. Yeah, that's a really good question. I think, taip, iš tikrųjų labai geras klausimas. Prieš 7 metus mes buvome panašioje situacijoje, kaip kokioje atrodo esate jūs. Tuomet mums sunku buvo būti išgirstiems. Tačiau vis kartodamiesi, vis pateikdami duomenis, kurie derėjo su ankstesniais duomenimis, mes susikūrėme pasitikėjimą mumis. Mes tapome tą instituciją, kurią kreipiasi žiniasklaida, kai atsiranda klausimų ar problemų susijusių su neapykantos nusikaltimais ar neapykantos kalba. Mes strategiškai naudojame savo turimais duomenimis ir kalbame apie tai, pasitelkėme juos, kai kalbame, kaip vykdome įsipareigojimus ir pagrindinių teisių agentūrai teikdami duomenis ir ECRI teikdami duomenis ir demokratinių institucijų žmogaus teisių biurui teikdami duomenis. Ir tuomet mes taip pat apie tuos pačius dalykus kalbame ir žiniasklaidoje. Ir laikui bėgant, taip vis kartojantis ir kiekvieną kartą pateikiant naujų duomenų ir pasinaudojant socialinės žiniasklaidos strategijomis bei dirbant su kitomis organizacijomis, mes įstengiame pakeisti tą supratimą, bent jau kalbant apie platesnę kultūrą. Rasizmo neigimas dabar jau netoks aktualus, kaip buvo anksčiau. Na ir tas Black Lives Matter judėjimas taip pat prisidėjo, tarsi jau buvo paruošta dirba naujai sąmoniai įsitvirtinti. Per pastaruosius 6 mėnesius ypatingai jautėme didelius pasikeitimus, bet tai buvo todėl, kad mes nuolat kartojome savo nuomonę, nuolat kalbėjome apie tai. Na, o šį kartą tuomet kol kas judėkime į Lietuvą ir galbūt, ponė Jurevičiūtė, jums klausimą turėsiu. Iš tiesų, na, kaip pamatėme, na, ir šiaip žinome, kad su neapykantos nusikaltimais yra kovojama visame pasaulyje. Aš norėčiau jūsų teirautis, kaip šiame kontekste atrodo Lietuva. Sveiki, visų pirma, labai noriu padėkoti visiems stebintams ir taip pat pranešėjams už labai įdomius pasisakymus, prezentacijas. Aš tikrai pasisemsiu tam tikrų idėjų ir pabandysiu pavokti ir pasinaudoti ir savo darbę, kurį mes atliekame čia Lietuvoje. Kaip mes atrodome Lietuvoje, kaip mes atrodome pasaulyje, kovoje sprendžiant su neapykantos nusikaltimais, tai viskas priklauso nuo to, su kuo lyginsimės ir pagal kokį kriterijų. Tai gal pirmiausia, mes galėtumėm kalbėti apie tai, kad su kokia problema mes, su kokio mes nežinome, gavau pastabą, mes nežinome, su kokia problema, kokio masto problema Lietuvoje susidurime. Tai pavyzdžiui, jau šiandien daug sykių buvo kalbėta
apie latentiškumo problemą. Ir mes žinome, kad bendruomenės nusprendžia nepranešti apie neapykantos nusikaltimus ir taip pat net ir pranešus apie neapykantos nusikaltimus, pavyzdžiui, pranešus apie neapykantos kurstymą internete, policijos pareigūnai dažnai nusprendžia nefiksuoti ir nepradėti iki teisminio tyrimo šio klausimo ir taip pat net ir pranešus apie neapykantos nusikaltimus ir jeigu jau kalbame apie smurtinius nusikaltimus, tai policijos pareigūnai mums pradėjus tyrimą yra dažnai praleidžiamas neapykantos momentas. Tai yra visokiausių problemų šioje srityje ir jeigu mes lyginsime su pasaulyje esančio praktimam, tai galime savo prikišti labai daug dalykų. Bet kita vertus, kadangi šiandien kalbame apie vis dėlto gerasias praktikas, tai aš noriu pastebėti, kad kas susijęs su B, ta problema latentiškumo, tai kad dėl institucinio atsako, tai yra policijos pareigūno atsako į neapykantos nusikaltimus, tai per pastaruosius keletą metų buvo tikrai padaryta daug teigiamų žingsnių žengta. Visų pirma, dėl statistikos rinkimo, jau šiandien ankstesnėje diskusijoje prokurorė paminėjo, kad yra bus keičiama statistika, kaip policijos pareigūnai fiksuoja neapykantos nusikaltimus, tai jiems atsivėrus duombazai ir jiems kilus įtarimui, kad vyksta neapykantos nusikaltimas, tai jiems atsivers tam tikros gairės, kaip reikėtų tą, į kokius klausimus reikėtų atsakyti, kad galėtume nuspręsti, ar tai neapykantos nusikaltimas. Apie šitą poreikį taip pat kalbėjo šiandien ankstesnėje diskusijoje ir ESBO atstovas. Ir taip pat vyksta labai daugelis daug pastaruoju metu vyko mokymo, policijos pareigūnų mokymo, aš manau, kad apie tai daugiau galės papasakyti gerbiamas Vilius Velička, bet, pavyzdžiui, buvo sukurti nuotolinio kurso mokymas, buvo sukurtas policijos pareigūnams ir aš apie šitą nuotolinio kurso mokymą, kurio kūrimą įsitraukė, pavyzdžiui, ir tiek prokurorai, ir policijos pareigūnai, ir čia dalyvaujantis šitoje diskusijoje, ir gerbiama Agnė Greblikaitė, ir Vilius Velička, ir būsimoji teisingumo ministrė, tuo metu dar mes nežinojom, kad jinai jie taps, ir dabartinis Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkas dalyvau šitam e-kurso kūrime, ir kai mes, aš apie šitą kursą pasakau mūsų partneriams Estijoje, Estijos žmogaus teisų centrui, tai juos labai sudomino šitą tokią iniciatyvą ir aš manau, kad turiu įtarimų, kad jie pabandys perkelti tai ir Estijos kontekstą. Ir jeigu mes kalbėsim, pavyzdžiui, apie Baltijos šalyse, kadangi tenka yra tekę turėti ne vieną projektą su Baltijos, su Estijos ir Latvijos partneriais, tai galiu pasakyti, kad daugelio atžvilgių Lietuva atrodo gana neblogai šitame kontekste. O būtent dėl institucinio pastangų keisti institucinę atsaką į neapykantos nusikaltimus. Tuo tarpu dėl nepranešimo, dėl kurio atsiranda latentiškumas, tai yra kaip bendruomenės, nepraneša dėl įvairiausių priežasčių, dėl to, kad nepasikyti tik į teisėsaugos institucijomis, dėl to, manau, kad Goranas išvardino labai daug priežasčių, taip pat jie neturi specifinių žinių, tai šiuo atžvilgiu santykius toksai iš teisėsaugos institucijų santykis su bendruomenėmis, man atrodo, dar vis dar yra problematiškas, gal su tuo kaip ir nesutiks Agnė Greblikaitė, kuri dirba su bendruomenėmis, tai galima bus gal padiskutuoti, bet aš noriu paminėti vieną tokią praktiką, kuri buvo visai teigiama, bet kartu ir ganėtinai neigiama, tai yra šių metų, 20-ųjų metų pradžioje vyko apskritojo stalo diskusijos vidaus reikalų ministerijos iniciatyva, bet prie organizavimo taip pat prisidėjo ir žmogaus teisų stebėjimo institutas, kuriam aš atstovauju, ir Lietuvos žmogaus teisų centras. Ir mes vyko apskritojo stalo diskusijos su tarp teisėsaugos pareigūnų, tai yra policijos pareigūnų ir prokurorų, bei neapykantos nusikaltimų pažeidžiamų bendruomenių.
Ir prie tų bendruomenių mes priskiriam romų tautybės asmenis, žydų bendruomenės atstovus, musulmonų atstovus, LGBT bendruomenės atstovus. Ir tai buvo labai labai teigiama praktika, man atrodo, kuria daugelyje šalių yra taikoma susitikimai tarp teisėsaugos pareigūnų ir bendruomenių. Bet nes bendruomenė sužinojo, įgavo daug žinių, pavyzdžiui, buvo galėjo atskirti diskriminaciją nuo neapykantos nusikaltimų, taip pat sužinojo daugiau apie baudžiamąjį procesą, tai galėjo įgavo tokių žinių, kur galėjo suprasti, kodėl kartais net ir policijos pareigūnams sutinkant, kad tai yra neapykantos nusikaltimas, kodėl ne visada visą tai pavyksta įrodyti, nes kokių duomenų jiems reikia, kad būtų įrodoma. Tai šiuo atžvilgiu tai buvo labai labai teigiama iniciatyva, kita vertus, nepaisant to, kad bendruomenės įvardino, kad tai yra labai naudinga patirtis ir ją vertėtų tęsti, nėra numatyta testinės jokios veiklos šitų susitikimų ir kuo traumuojantis buvo šitas susitikimas, aš tikiuosi, ne tiek traumuojantis neapykantos nusikaltimų pažeidžiamoms bendruomenėms, bet tikrai galiu pasakyti tiems, kurie organizavo iš nevyriausybinių organizacijų pusės, tai buvo tai, kad mes šitus susitikimus dalinom į dvi dalis, tai yra vienoje, pirmoje dalyje mes tiesiog buvom susitikę su teisėsaugos pareigūnais ir ten kalbėjom, kas tai neapykantos nusikaltimai, apie bendruomenės, kurios susidarė su tais neapykantos nusikaltimais ir pabandėm ištraukti jų neigiamas nuostatas tam tikrų bendruomenių atžvilgių. Ir nebuvom pozityviai nustebinti. Ta prasme, žinoma, mes neturim labai stebėtis, nes policija tai yra visuomenės atspindys ir mes žinome iš visuomenės nuomonės apklausos, kaip neigiamai yra vertinami romų tautybės asmenys, žydų tautybės asmenys, kaip į musulmonus yra žiūrima, į LGBT bendruomenės asmenys, bet tiesiog su tuo susidūrus tiesiogiai, tai tiesiog buvo akivaizdu, kiek dar darbo reikia padaryti, kad kovotumėm su teisėsaugos pareigūnų iš ankstinėmis nuostatomis. Patys pareigūnai pažadėjo, visą laik sakydavo, kad tai nedaro jokios įtakos, kaip jie atlieka tyrimas, bet mes žinome iš Beizaro ir Levicko bylos ir jos baigties, kad iš tikrųjų požiūris bent jau į LGBT bendruomenės asmenys daro didžiulį poveikį, kaip yra atliekamas tyrimas ir čia yra didžiulio problema ir tas pats atsiskleidė ir dėl to, kad mes, kai mes šitus susitikimus rengėm, mes tarsi akcentavom, kad vėliau, kad dabar jūs galite reikšti visas savo nuostatas, bet vėliau susidūrus su bendruomenėmis, gal galite šiek tiek, ta prasme, susilaikyti su tų nuostatų. Ir dėja teko, ne visada tas pavykdavo ir teko išgirsti įvairiausios nuomonės, man, pavyzdžiui, asmeniškai teko vienu metu aš nustojau versti į anglų kalbą tiesiog žmogui, kuris buvo juodaodis, tiesiog nusprendžiau nustoti versti kai kurio pareigūno pasisakymus dėl to, kad norėdama apsaugoti. Tai aš manau, kad tai daro įtakos, ir, bet kas yra džiugu, tai šiandien, pavyzdžiui, beklausant generalinio komisaro pavaduotojo Paulausko, buvo tai, kad jisai pabrėžė, kad policijos pareigūnus reikia ugdyti, ne tik mokinti, tai yra techniškai atskirti neapykantos nusikaltimą, bet ir ugdyti, tai aš manau, kad problema yra pripažįstama, apie ją kalbama ir tai yra be galo svarbu mums judant toliau. Ačiū, Goda, tai gal į tą diskusiją bandykime įsivelti, jeigu taip galima pasakyti. Pone Veličkai, iš tiesų dabar ponia Jurevičiūtė kalbėjo apie tai, kad per mokymus policijos pareigūnams pamatė, išgirdo, patyrė na to, ko nesitikėjo arba nebūtinai tiksliau nenorėjo, tai aš noriu teirautis, minėjo Goda be abejo, kad policija nėra išskirtinė kažkokia visuomenės dalis, tai mūsų visuomenės atspindys taip pat, tai bet aš noriu pasiteirauti, kaip jūs matote situaciją iš vidaus dėl to? Na, jeigu mano asmeninė nuomonė, tai aš sakyčiau, kad situacija nėra bloga, situacija gerėja, turim puikias galimybės. Na, kad ir šiuo metu Lietuvos policijos mokykla dalyvauja projekte kartu su Lietuvos žmogaus teisių centru, žmogaus teisių stebėjimo institutu, Europos žmogaus teisių fondo ekspertais ir
kartu buvo ruošiama ir pareigūnų mokymo programa, taip pat prisidėjo nevyriausybinių organizacijų ekspertai ruošiami ir metodologija, pagal kurią pareigūnai mokomi, taip pat jau Goda minėjo ir e-mokymus, kur iš įvairių institucijų, tiek teisėsaugos, tiek prokuratūros, tiek policijos pareigūnų, nevyriausybinių organizacijų atstovai ir ekspertai jų parengė tam tikras temas, tai geranoriškumą tikrai matau. Na ir tikiu, kad tos pastangos veltui nenuės bus pasiekti rezultatai. O sakykit, kokias pagrindinės galbūt problemas išvelgtumėte, naminėjote, kad mokymai vyksta, judama į priekį, bet kokios yra problemos dabar egzistuojančios ir esančios, kurias reikia spręsti per mokymus ar kaip kitaip? Na, tai problemos gal yra tos bendros, tai yra visos visuomenės požiūris ir nuostatas į pažeidžiamas grupes, tai kažkiek tai įtakoja ir policijos pareigūnus. Nežinau, gal negalima tiesiogiai lyginti, bet kada 2010 metais buvo, 2011 buvo priimtas dėl smurto artimoj aplinkojais, tai va per tą laikotarpį, kas liečia kovojant su smurto artimoj aplinkoj, tai labai didelis progresas buvo padarytas, tai aš manau, kad ir tas pats ir su neapykantos nusikaltimais. Apie tai reikia diskutuoti, kalbėti, šviesti visuomenę. Na, o čia pareigūnams, kaip ir Goda minėjo, generalinio komisaro pavaduotojo žodžius, kad ne tik tai mokymai, bet ir ugdymas. Tai labai yra svarbu, kad dirbame visi, kad labai yra svarbu ne tik tai patiems matyti kažkokias problemas ir kalbėti, bet susėdus prie stalo, tai yra su nevyriausybinėm organizacijom, kurios užtikrina žmogaus teisės, su pažeidžiamų bendruomenių atstovais sėsti prie bendro stalo ir kalbėti. Kas yra ne taip, kur kažką reikėtų pagerinti, atkreipti dėmesį, tai nuo to aš manau, kad tikrai situacija bus geresnė. Na, minėjote, kad vyksta mokymai, tai aš dar norėčiau pasiteirauti, kokie pareigūnai yra apmokami, ar tai visi, kas tam tikrą laikotarpį ir kokie konkrečiai mokymai, jūs minėjote, na, kelis projektus su nevyriausybininkais ir panašiai, bet da, ko jie ten mokomi arba ugdomi net, kaip jūs sakėt, perfrazuodamas ir komisaro pavaduotoje? Tai visų pirma, tiek ankstesnė programa, čia pareigūnų būsimų kursantų yra įtraukti mokymai dėl neapykantos nusikaltimų, tiek ir praeitais metais buvo atnaujinta ta mokymų programa, tai čia pareigūnai mokami, kaip atpažinti neapykantos nusikaltimus, kaip juos identifikuoti, kaip elgtis, susidūrus su neapykantos nusikaltimais, kaip bendrauti su nukentėjusiais. Tai čia, kas liečia mokymų susijusius su kursantais būsimais policijos pareigūnais. Jeigu mes kalbam jau su dirbančiais policijos pareigūnais, tie, kurie mokėsi anksčiau, yra baigę mokymus, tai jiems organizuojami kvalifikacijos tobulinimo kursai ir šie mokymai yra ir kontaktiniai, ir nuotoliniai. Tai kontaktiniai vykdomi irgi pagal patvirtintą generalinio prokuroro programą ir taip pat jau minėti e-mokymai, tai yra nuotoliniai mokymai, kuriuose turės galimybę sudalyvauti didelis pareigūnų skaičius, susipažinti su neapykantos nusikaltimais, išklausyti ekspertų tam tikras temas ir manau, kad tikrai tų žinių ir kažkokių tai per praktinės užduotis atlikimus gaus ir gebėjimų reikalingų bendrauti su neapykantos, su nukentėjusiais nuo neapykantos asmenimis. Na, ponia Grėblikaitė, ir jūsų nuošaly tikrai nepaliksime. Na, taip pat ponia Jurevičiūtė, na, kaip ir užsiminė, sakė, gal norėsite su ja padiskutuoti dėl pareigūnų santykio su bendruomenėmis, kad jis yra problematiškas. Na, jūs iš tiesų esate bendruomenės pareigūnų skyriaus, veiklos skyriaus viršininkė Kaune.
Ar iš tiesų jis yra problematiškas jūsų akimis, ar sutiktumėt su ponia Jurevičiūtė? Iš tikrųjų, aš irgi, kaip ir Goda, dalyvavau to apskritojo stalo diskusijoje, Kaune irgi jinai buvo organizuota su bendruomenėmis. Ir aš iš tikrųjų tikrai buvau nustebinta, gerąją prasme nustebinus, kad atėjus bendruomenėms, sakykim, žydų bendruomenėje atėjus, romų bendruomenės nariams atėjus, aš pamačiau, kad jie mus pažįsta, mano skyriaus darbuotojus pažįsta, tai iš tikrųjų galbūt yra problemų, kaip ir visur, bet kad jau labai didelės jos būtų, kas liečia, aš gal kalbėsiu daugiau apie Kauno miestą, apie Kauno apskritį, mes tikrai turim tą ryšį. Aišku, norėtųsi jo didesnio, platesnio, bet aš manau, kad tiek, kiek mes dirbam, jeigu šiandien paėmus, kiek egzistuoja bendruomenės pareigūno institutas, tai yra 7 metai, ir per tą laikotarpį tikrai mes nemažai nuveikėm. Ir palaikom tą kontaktą ir jau jaučiam pasitikėjimą tam tikrų bendruomenių, kaip ir žydų bendruomenė, sakykim, tai tikriausia ta bendruomenė, kuri yra labai seniai gyvenanti Lietuvoje ir anksčiau buvo sunkoka su jais bendrauti, nes jie mumise matė kaip, nepasitikėjimą. Tai šiandien dienai mes tikrai galim pasigirti, kad santykį turime visai neblogą. Tai ten labai prieštarauti ar ginčyti su Goda, tai kiekviena pusė mato iš savo pusės, bet aš kaip ir Viliui pritarčiau, kad mes vis tiek judam tą gerąją ir gerą linkmę ir siekiame tų rezultatų, kad bendruomenės jaustųsi saugiai ir mumis pasitikėtų. Na, iš tiesų, kai kurios bendruomenės, romų ir kitos, čia kažkaip neįskiriant atskirai tam tikrų jų, tikrai, ne visada pasitiki policijos pareigūnais, jūs minit ir pati minėjot, kad vienas gal problematiškų aspektų bent jau anksčiau itin buvo jaučiamas, dabar padėtis gerėja. Tai kaip jūs bandote tamprinti tą ryšį, bandote didinti pasitikėjimą tų bendruomenių jumis? Iš tikrųjų, tokia kaip ir mūsų darbo pagrindinė funkcija, tai eiti į bendruomenės, prisistatyti, kas mes tokie esame, kuo mes galim jiem padėti, suteikti kuo daugiau informacijos, jiems rūpimais klausimais, pavyzdžiui, supažindyti su teisės aktais, supažindyti su mūsų kultūra, supažindyti su taisyklėmis viešoje vietoje, taip pat supažindinam, į kur reikėtų kreipti jiem atsitikus nelaimį ir ką konkrečiai jie turėtų nurodyti, į kokius momentus reiktų atkreipti dėmesį, kaip kreipiasi policijos pareigūnus. Tai tik tokie va mūsų pagrindiniai dalykai, su kuo mes einam į bendruomenę. Ir be abejo visada akcentuojam, kad niekada nebijotų kreiptis į mus, nes mes tikrai nesam tie priešai. O ar kokią tendenciją šiaip stebite dėl neapykantos nusikaltimų, neapykantos kalbos tose bendruomenėse, kokių iš jų lūkesčių išgirstate ir kokių nusiskundimų, konstatavimų problemų? Tai iš tikrųjų dažniausiai bendruomenės norėtų šalia savęs savo aplinkoje, kurioje gyvena, kurioje, sakykime, švenčia šventes ar kur būriuojasi, jausti saugumą. Tai jie visada prašo, kad kažkur būtume mes netoliese, ne? Tai šiai dienai, pavyzdžiui, taip kaip ir turim tikrai glaudų ryšį tiek su musulmonų bendruomenė, tiek su žydų bendruomenė, tai net turim jų tokį šventinių dienų kalendorių ir žinome, kada pas juos yra organizuojami renginiai, pamaldos. Tai tuo metu mes, policijos pareigūnai, pritraukiam savo ekipažus būtent tose vietose, kad jie jaustųsi saugiau, matydami mus pravažiuojančius, užeinančius pasisveikyti, jie tai tikrai mus priima tikrai draugiškai, kaip ateini pasisveikinį, jie tada jaučiasi saugiau. Tai tas lūkestis iš jų, kad mes tuo metu būtume šalia jų, kada jie būrių, kaip jų yra daugiau. O sakykit, kaip su tomis galbūt ne visada tinkamomis deramomis pareigūnų iš ankstinėmis nuostatomis tam tikrų visuomenės grupių atžvilgių. Kaip su tuo savo komisariete, sakykime, kovojate ar kaip skatinate didesnį sąmoningumą ir žinojimą? Iš tikrųjų, aš džiaugiuosi, kad kolektyvas, kuriam aš vadovauju, tikrai yra toksai tolerantiškas ir nėra nusistačiusių žmonių prieš kažkokį, sakykime, ar prieš religiją, ar prieš rasę, ne? Jie pakankamai ilgą metą dirbantis policijos pareigūnai, daug keliavę,
daug bendravę su užsieniečiais ir vien tai, kad jie jau yra bendruomenės pareigūnai, jų, sakykime, požiūris į viską yra daug platesnis, tai kažkaip mūsų rate to nesijaučia, bet aišku, mūsų bendruomenė policijos yra didelė, ne? Ir tikrai joje yra dar žmonių, kuriem labai sudėtinga peržengti per savo tos įsitikinimus, galbūt auklėjimą, ir stengiasi visada kolegom pasakyti, kad jeigu einate į bendruomenę, tai savo požiūrį, nuostatas pasilikite sau. O nuėję tenai gerbkite jų taisyklės ir tada jie gerbs jūs. Tai visada akcentuoja į tai, kad pagarba kitam visada atneša gerų rezultatų. Pane Jurevičiūte, dar norėčiau grįžti prie jūsų, teiraujantis apie na, tuos projektus, kurie kaip gerosios praktikos pavyzdžiai galėtų būti įgyvendinti mūsų šalyje ir yra įgyvendinti, apie kuriuos galbūt ne tiek garsiai žinome. Kokius juos galbūt išskirtumėte iš savo kaip nevyriausybininkės patirties? Gerosios praktikos, tai aš visų pirma noriu pasakyti dėl tų apskritojo stalo diskusijų, tai kad aš iš dalies ir pritariu, Agnė, aš pradėjau visą tą pasisakymą, kad šiuo atžvilgiu dėl institucinio atsako, tai tikrai yra padaryta daug gerų sprendimų, tiesiog dėl individualių pareigūnų tam tikrų nuostatų per šitas apskritojo stalo diskusijas teko ir susidurti su tikrai neigiamais reiškiniais, tai čia tiesiog tą norėčiau pabrėžti. Ir ta apskritai apskrito stalo diskusijų organizavimas buvo labai teigiamas reiškiniais. Dabar aš labai norėčiau pasitikslinti klausimą, aš labai atsiprašau, ar įgyvendintas, ar kurios mes norėtumėm, kad dar būtų įgyvendintos. Ar jau... Galite, jeigu kelias tokias įskirti ryškesnės jau įgyvendintas arba įgyvendinamas, eigoje esančias, ir apie tas, apie kurias būtų galima įgyvendinti, kurių patirtimi galima pasinaudoti čia Lietuvoje. Nes matyt, na, ne viską galbūt, ką pritaikytum kitoje šalyje, lengvai pritaikytum ir pas mus. Visiškai teisingai, tai prie teigiamų praktikų gal galima paminėti, tai čia jau Vilius išvardinau su pirmą mokymus, taip pat aš tą nuotolinį kursą labai norėčiau paminėti dėl to, kad vykstantis mokymai visų pirma, kurie vyko vidaus reikalų ministerijos iniciatyva, tai vyko ir teisėsaugos pareigūnų ir teisėjų mokymai, mūsų projekto šio, kurio vyksta konferencija, mes visi projekto rėmose vyko kursantų, bet kurie tą pačią savaitę, jeigu aš neklystu, ir tapo jau pareigūnais mokymai. Bet problema su jais yra ta, kad jie yra netestinio pobūdžio. Dabar yra klausimas, kaip jie bus tiesiami pasibaigus projektams. Tai šiuo atžvilgiu šiek tiek gelbsti tas sukurtas nuotolinis kursas. Dėl to, kad jisai yra labiau išliekamojo pobūdžio, bent jau keliems metams, kol nesikeičia visokio ten specifika ir panašus dalykai. Tačiau klausimas, bet mes žinome, ypač jeigu turime omenyje tas iš ankstinės policijos pareigūnų nuostatas, tai iš principo nuotolinis video kursas jų tų nuostatų kaip ir nepakeis, tiesiog labiau supažindins su pačiu reiškiniu, juo tyrimu ir panašiai. Dėl kitų praktikų, kurie yra įgyvendama, čia gal nesu tikra, kiek yra įdomu, jeigu žiūri žmonės iš plačiosios visuomenės, bet prie vidaus reikalų ministerijos yra įkurta darbo grupė, į kurią įeina tiek nevyriausybinio organizacijų pažeidžiamų neapykantos nusikaltimų pažeidžiamų bendruomenių atstovai, tiek generalinės prokuratūros atstovai, policijos pareigūnai. Ir vyksta tikrai labai įdomios diskusijos. Šiandien daug kartų buvo minėta apie tai, kad daugelis neapykantos kalbos pasisakymų tarsi neužtraukia baudžiamosios atsakomybės, tai kai kurie pasisakymai tarsi lieka tokioje pilkojoje zonai, kad mes negalime už juos nubausti, bet kita vertus mes turbūt ir negalime jų toleruoti. Tai dabar šiuo metu diskusijos šitoj darbo grupėje vyksta dėl parengimo, kuriems pasakymams galėtų būti laikomi kaip nusižengimai ir jiems taikoma administracinė atsakomybė. Tai čia prie tų įgyvendintų projektų, ko labai norėtųsi, tai norėtųsi daugiau tyrimo iš valstybės institucijų, viktimologinių tyrimų, kad mes galėtumėm pasižiūrėti, kaip realiai, ar tie mūsų įstatymai, ar mūsų atsakas iš principo atspindi
neapykantos nusikaltimų pažeidžiamų asmenų patirtis atliepia. Tai norėtųsi tiesiog daugiau moksliškumo, kad remiantis tokiais tyrimais planuotų valstybę savo atsaką. Ir taip pat prie teigiamų pavyzdžių, ir tai yra labiau susijusi su būtent dar kartą su tom apskrito stalo diskusijom, tai vieną pavyzdį aš tiesiog iš Jungtinės karalystės girdėjau tiesiog diskutuodama su Crown Prosecution Service atstovu, su Karūnos prokuratūros atstovu, dėl to, kad jisai pasako, kad visų pirma, pas juos Didžiojo Britanijoje yra visi nusikaltimai, apie kuriuos praneša nukentėjęs asmuo ir įvardina, kad tai yra neapykantos nusikaltimas, arba jeigu tai kyla tokių įtarimų bet kokiam liudytojui arba policijos pareigūnui, tai yra fiksuojama ir tai yra užregistruojama kaip neapykantos nusikaltimas pas mus. Statistika atsiranda tik tie, dėl kurių yra pradedamas ikiteisminis tyrimas. Tai labai daug tai neskatina pranešti, nes jeigu esi vieną kartą pranešė apie neapykantos kurstimą, jisai nepradėtas ikiteisminis tyrimas, jis niekur nesimato, kitą kartą jau galbūt ir nepraneši. Tai ką norėtųsi perkelti iš Jungtinės karalystės, kad kažkur tie pranešimai būtų matomi. Ir kitas yra dalykas dėl to, kad Jungtiniai karalystiai pavyzdžiui yra pristatomai rezultatai tam tikrų tyrimų, tai yra prokuratūros atstovai daro susitikimus su bendruomenėmis ir jiems realiai pristato, tiesiog kokia buvo tos konkrečios bylos eiga, kaip pavyko įrodyti, neįrodyti, ar buvo padidinta bausmė už tą nusikaltimą ir panašiai. Tai to norėtųsi labiau tokio didesnio atvirumo iš teisėsaugos institucijos atstovų būtent prieš tas bendruomenės. Ačiū labai, Goda. Pone Velička, dar prie jūsų norėčiau grįžti, man nevyriausybininkai išsakė galbūt savo lūkesčius ir kaip viską matytų šioje srityje. O sakykit, kokie jūsų lūkesčiai, galbūt ko jums norėtųsi, gal perimant tas gerasias praktikas, ar ką konkrečiau įgyvendinti ir kas būtų tikslinga įgyvendinti jūsų akimis? Taip, tai tos praktikos yra perimamos ir va, tie, kur mokymai kalbėjo, metodologija buvo rengiama, tai buvo vadovaujamas ir ESBO, tai yra Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos programa, kur parengta teisėsaugos pareigūnams mokymas apie neapykantos nusikaltimas, toks angliškas pavadinimas Training Against Hate Crime for Law Enforcement, sutrumpinti dar tachlė naudojamas žodis. Tai tos turi tarptautinės perėmamos praktikos, bet ne tik tai jos perkeliamos tiesiogiai, bet vėl adaptuojama prie nacionalinio konteksto ir naudojamos mūsų atvejai ir bylos. Aišku, yra dalis, kur mes taip pat nagrinėjame ir tarptautinę praktiką tų nusikaltimų, tai tos stengiamės perkelti praktikas. Kas liečia mokymus. Ir, ponia Grėblikaitė, jums taip pat, na, koks iš jūsų pozicijų būtų lūkestis? Mūsų lūkestis visada sukurti kuo geresnį ryšį tarp policijos pareigūnų ir bendruomenį, kurios gyvena šalia mūsų. Ir be abejo, kad papildomi mokymai, policijos pareigūnų ugdymas, tai duotų, tikrai duos, manau, labai gerus rezultatus ir ateityje mes tikrai neturėsim to, ką šiai dienai turim kartais netinkamo požiūrio policijos pareigūno, jo asmeninių išsakymų ar jo nusistatymų prieš kitus žmonės, kurie yra atvykę į mūsų šalį, kurių požiūris kitoks, tai tikimės, kad viską tai, kas šiai dienai yra daroma tiek nevyriausybinio organizacijų, tiek policijos mokyklos kolektyvo, atneš gerų ir teigiamų rezultatų.
Ačiū, ponia Agne. Na ir pabaigai norėčiau į Airiją persikelti. Ponia Okarina, išgirdote tam tikrus dalykus apie tai, kas yra daroma Lietuvoje, kaip yra daroma, kokie lūkesčiai dėl to yra. Aš norėčiau teirautis, na, o koks būtų galbūt jūsų patarimas įgyvendinant panašius projektus ir iniciatyvas, kad visa tai iš tiesų duotų rezultatų ir būtų sėkmingas dalykas, o ne tik dar viena varnelė kažkokiam papirėlėje. Well, thanks very much. Well, first of all, it's not for you to advise, but, na, gal neturėčiau čia aš labai patarinėti. Bet man tas jūsų pokalbis tikrai labai įdomus. Man buvo didžiulė garbė jo klausytis. Aš tik tai norėčiau dar šiek tiek pastiprinti tą mintį, kurią pasakė Goda. Kalbant apie tą praktiką Jungtinėje karalystėje ir apie prokuratūros veiksmus, tai kažkas panašaus buvo ir Airijoje padaryta. Mes pradėjome įvairovės strategiją ir ta strategija galėtų būti naudinga kolegoms Lietuvoje. Galbūt Lietuvos kolegos galėtų susisiekti su mumis, nes mes tuos pokyčius, kuriuos įgyvendinome, jie tikrai nedaug kainuoja iš esmės. Na, jūs jau kalbėjote, kad mokymai pas jūs vyksta. Bet yra dar vienas labai svarbus dalykas, kalbant apie nusikaltimų pranešimus policijai. Labai svarbu, kad policija iš karto sureaguotų, jeigu tik tai yra įtariamas neapykantos nusikaltimo elementas. Ir nesvarbu, jeigu apie tik tai pati auka galvoja, kad tai yra neapykantos nusikaltimas, policija turi tai užregistruoti. Tai nereiškia, kad tai įvyko, bet tai reiškia, kad yra tokia tikimybė, kad buvo įvykdytas neapykantos nusikaltimas. Tiesiog tai leis nustatyti, kad yra galimas neapykantos nusikaltimo elementas. Kad būtent to elemento mes neprarastume, kaip kad dažnai nutinka. Ir dažnai pokalbiuose kalbama, kad ir pačioje Airijoje mes kalbame, kaip kiek įmanoma geriau atitikti, kad ir tų pačių romų bendruomenės lūkesčius, kuomet jie susiduria su neapykantos nusikaltimais. Tai bet kokiu atveju atveria duris į kažką gilesnio. Manau, kad mums pavyko pasiekti gerų rezultatų, vien todėl, kad mes turime tą IM reporting sistemą Airijoje, todėl galbūt Lietuva galėtų irgi pagalvoti apie panašią pranešimų teikimo sistemą, kad jie taptų lengvai kad jie būtų galima lengvai pasinaudoti paprastiems žmonėms. Ir iš esmės, jeigu reikės, mes galėsime netgi duoti savo šabloną, bet vėlgi paraginčiau parengti strategiją. Ir tą strategiją paskleisti kiek įmanoma plačiau visoje visuomenėje. Taip pat paskatinčiau policiją palankiai žiūrėti į tuos, na, sakykime, tas naujovės, kad tai nereikėtų laikyti, sakykime, bendruomenės narių savo priešais, nes mano manimu, visiškai yra įmanomas puikus bendradarbiavimas su tokiais bendruomenės nariais.
Labai ačiū visiems diskusijos dalyviams, buvo tikrai įdomu ir išgirsti pristatymus ir taip pat diskusijos klausytis. Tai dar sik labai dėkoju ir tiems, kurie žiūrėjo, prisijungė prie šios diskusijos virtualiai stebėdami kitapus ekranų. Tikrai dar nepabėgite, Nacionalinės žmogaus teisų forumas dar tęsiasi, nepaisant pasibaigusių darbo valandų. Kaip ir minėjau, paskutinis svarbus dalykas, tai yra toksai klausimas, į kurį atsakė pirmieji trys galės laimėti forumo organizatorių prizus. O tas klausimas skamba taip. Kaip vadinamas pareigūnas, kuris formuoja saugią aplinką, populiarina policijos pareigūno profesiją ir siekia didinti jos prestižą, taip pat skatina gyventojus tapti policijos rėmėjais. Tai pirmieji trys atsakę į klausimus tikrai laimės prizus, o kaip ir minėjau, visas diskusijas galėsite pasižiūrėti Nacionalinio žmogaus teisų forumo interneto svetainėje. Tai ką, ačiū dar sykį ir gero vakaro.